Aš supratau. Reikėjo atidaryti ir užrakinti mašiną. Tai dabar yra raktelis. Kišam raktelį. Pasukam. Nieko nėra. Paspaudžiam mygtuką. Ta prasme, ko tu neveikia, ašgi rodau žmonėm. Pasukam. Op. Paspaudžiam. Dar kartą. Įstatom. Pasukam. Nieko nėra. Paspaudžiam. Atsiranda viskas. Bet starteris nenori kurt mašinos dėl to, kad reikia pastuksent. Tuo ir rasi su ko stuktelt ir užkursim. Nežinau, girdit ar negirdit, tai vat negaliu rast starterio. Su ko padaužyt radau, bet pačio starterio negaliu rast. Jis greičiausiai pasislėpęs yra. Tai padaužysiu taip, gal užsikurs taip. Čia jeigu ką, mano kompakto spiroklis su amortikai. Amortikai tiesiog. Einam, pabandom, gal užsikurs. Nieko ten neužtrumpinsiu. Opa! Amortikas daro savo dalykus. Su amortiku. Nu. Rankinis. Vėl žiūrėkit. Visi spaistarai turi va tokį laisvumą. Čia laisvumas tiesiog. Tu sau, kas ten atsitiko? Ai, raktas nukrit. Tai ką, ačiū amortizatoriui. Ačiū. Ačiū laidam. O mes, aš susitvarkau ir mes prisijungsim prie važiavimo. A few moments later. Tai ką, dega ABS'as, kūras. Kataliko nėra, kiauras duslintuvas. Jai labai blogai. Nu, bet mes išvažiuojam. Ir aš, kol važiuojam, aprodysiu jum mašiną iš vidaus. Eik tu sau, tiesiai iš roto reikia važiuoti. O gal verta tiesiog iš roto priduoti ir viskas? Kol važiuojam, aprodysiu jum mašiną. Kaip jūs žinot, bičiukas veikia. Ir šilta pučia, ir karšta pučia, ir šalta pučia. Langai veikia. O, langai. Veikia. Tik čia kartu su viso vaikštu. Žalia. Nevažinėkit taip, čia buvo startas geras tam su šliosais. Tai va, galiniai langai veikia. Atsidaro, bet neužsidaro. Ai, užsidaro. Tas langas irgi veikia. Muzika groja. O, groja. Išplausiu mašiną ir tiesiai į pardavimą. Va, traukia gan neblogai, bet... Čia spaistaras, ką norėjo. Čia Mitsubishi spaistar. Stabdžiai yra, rankiniai nėra. Pipsas yra. Mane žmonės galėjo pažiūrėti blogai. Pas mane yra Euras PM. Ar išplausiu aš spaistarą už Euro PM, nieks nežino. Čia viskas. Dabar rūdys geriau matosi, kad žmonėm nebūtų gaila savo laiko atvažiuojant žiūrėt tą mašiną ir pamačius rūdis. O per nuotraukas pamatys. A ne? Šitą sparną reikia sutaisyti, jaučiu. Čia prieimo nėra. Dar blogiau padariu. Nu, užsives. O, degimas yra. Kad jūs žinotumėt, nėra nei laidų, kūro nėra,
Nieko, aš bijau, kad neužsives. Užsivedė, viskas turkoj. A few inches later. Gerai, pakomentuokit, kom blogas automobilis. Jis daro ir turbina. Čia gi benzas. Jis daro ir švaistiklis, koks jis iškris iš karto. Iš kojas jau kažkas. Kažkas jau išspyrė iš kojas. Norit gal automobilį? O galiu pabandyti? Užpiamą. Žiauri noriu pabandyti vieną dalyką. Įsuk tris kokius samarėzus į sparną ir pabandyti į kantelį, va, kaip eina kantas. Tai taip gražiai ir pabandyti trūkti, ar atsitrauks ar ne. Laifhaką kaip? Jo. Davai. Tik tu viską darai. Nu tai gerai, duok. Nes Rolandas tai jau visio, jau dabar jau žvaigždė. Čia to, jinai taip trauk. Varom, pravažiuosi. Eik. Davai, pravešiu. Apakis bus. Kiek? Dėjim ar aštom? Atro, aštom septyni gal. Aš, achtum. Achtum, ten iš vis šiam šeši. Čipavot? Čipavom, jo. Lukai, duok. Duok du samarėdus. Ištraukiam zapaskį iš bagažinės, vat visas čipavimas. Varom, pravažiuosi. Taigi palauk laivhaką daro. Tu žiūrėk, mašina, tvarkinga. Ух ты, блямба. О, это че весь кефир. Так, это же кинь. Палау, че секретки, мать. Я только секретки. Аж его порочу. Аркали, статей. Нико нет. Поспауди. Отсиранда. Оля? Иш пусес по сукиму. Ага. Пофиг. Кусантро. Три сапатого. Ай, бензо, мазал там классика. Ну не газок тут че. Ишсигазавайся. Ишки был тут, да. Ты говори, кай, что я дарися. Гал дэлевал творжибося какие? Какие-то, не? Но. Бензос, вожуантис. Шейминнис автомобилис. Брата. Ты вот, творжавам той, той родис лайфхак. Бет и кай, юс вен митсубус давар или пирксит? Ман че фимон? Тэп, тэп. Йо. Tu neįsivaizduoji, eik tu savo. Po serijos šiandien skambino žmogus, klientas senas, aš Mitsubishi Lancerį jam pervežt buvau. Skambino ir sako, klausyk, tu nebuvai važiavęs? Ne. Sako, davai pravešiu tave. Sakau, ofimot galima bus? Jo, bet ką. Tai aš tokį bairį sugalvojau. Aš karočiai. Pamatysit seriją. Hold my beer. Ir įlenkimo kaip nebūtų. Jo, tik skilė. Daug gumą. Turi gumą. Apie šitą nebuvau pagalvojęs. Nieko skilė padarė. Bet graži tokia. Sakysiu, kad apšaudė. Nežinau, koks šautavas turi būt, kai esu tokio. Bet už tą... Bet tau reikia tikrai geriau. Davai dar čia reikia ir čia reikia. Aš tai galiu. Ne, šiaip neblogai atrodo. Tikrai geriau negu buvo. Galvoju, gal į meperį įmes skelbimą, kad šitą, kad meninis lygis. Ir bus Ignas. Ai, čia paslidėja, ne? Ir vėl, nors į tą pačią skylą. Kita ne aš. Žinok, tai bus. Tai gal, jo, gal įsuksim tiesiog, bus varžtai įsukti viską. Dar vieną padarė. Kas dabar paslys įdomu? Pala, aš sugalvau, kaip pašalinti šitą skylę. Žinau, kad čia viskas yra apgalvota. Man įdomu, metalo laužė duos daugiau negu šiam šitą mašinį.
Ir va čia rankina, čia kurio čia. Laikytis. Jo, va, žinai, stop. Ir taip patogu, ir taip patogu. Nu čia trosą pasikeisti reikia. Ir jeigu varžtų trūksta, visą laiką yra. Ne, geriau buvo su rankina, žinai. Auri, prašau, nesilidinėk daugiau prie maišinio. Atsiprašau. Nu va, taip va patvarkėm. Nežinau, ar patvarkėm iš tikrųjų. Nu patvarkėm, nu, atrodo geriau. Būtų gėda dar viršūnė, jis neįsuktų varžtų. Gal nereikia. Tik per mano ranką. Say no more. Gerai, kad aš nuotraukas jau padariau. Aš iš tų žmonių, kur negalima duoti idėjų. Atsargiai! Pala, aš sutvarkysiu to. Taigi čia turėjau auksinių dažų. Svarbu gerai paruošti paviršio. Auksinių? Ignai! Matėjai? Ką? Ignas dažytojas. Pasakė, tai nudažysim auksinę spalą. Nudažim. Tu kad nesimato daugiau. Dažytojau. Reikia smulkinti kažko nusprodyti. Su ranka? Nėra su ko. Teks naudoti visas esančias priemonės. Aš kontentą kuriu. Nes su tavim jo smagaus neina padaryti. Pasakysim, kad taip ir buvo. Nu va. Ir auksas išlindo. Gražu. Tu va, ranka vedinė, jokių įdubimų nieko net nesijaučia. Realiai tas pats, kad iš šitos pusės ir kas iš tos pusės. Tai ką, nu va, atvažiavom į meninį lyginimą, padarė meninį lyginimą, nudažė mašiną, išvalė tos dažus, dedamas kilbimus. Ką daugiau galima pasiūlyti? A few moments later. Tai ką, ilgai negalvojam, mes tiesiog įdedam į aukcioną Spacetarą. Tokį gražą. Va, Lukas jau deda. Tai dėsim. Tai ir jeigu tu defektus pažymėk, va. Defektai pažymėti. Defektai, o pažymėk kur, va, kairysis sparnas. Aprašyk tada. Ignas iš kojos sulankstė. Tai va, dedam ir važiuojam. Jeigu jūs norit parduoti savo automobilį, žinot kur kreiptis. Į auto. Jie mašina pati parsiduot. Tiesiog įkišat skelbimą. Kur galima kišt? Įdeda skelbimą. Bet pasidėjai pasmės, kad aukcionas. Tik tai mes Spacetarus dedam. Nu. Auto atvedė. O, vėl Spacetaras. Vėl Spacetaras. Tai jeigu jūs norite įdėti automobilį pardavimui, auto. Tai ką, pasitiko A3 pardavėjas. Ar mes davažiuosim? Klausimas, ar davažiuosim mes? Nu, bet turėtume. Iš tikrųjų. Pardavėjas pasakė, kad kažkur prie Grybauskaitės namo. Pažiūrėsim. Ar mus apgavo? Kartas ne tos važiuojama, ten Romo stovi. Ne, Audi A3. Atrodo Audi A3. Tai va čia, žiūrėk, ar Audinė stovi. Kokia Audi... Tu savo... Šitos... Rimtai... Labas. Sveikas. Labas. Nu, duok raktelius. Ką tik mašiną išplovė. Čia ne mano mašina, nežinau. Čia nauja mašina? Čia Mitsubishi kažkas. O reikia? Reikia? Ne, nereikia. Taip važiuoju, galiu pravežti. Aš mašiau, kaip ten yra. Jinai taip suko ratus. Ypač čia. Sėda jinai bent. Jau, sėda, bet nevažiuoju, nes karo čia draugelis važiavo. Ant akmės. Gal, kad iš kuros? Čia karbas, čia kaip žygulis. Šilta. Čia nusaulė. Jo. Važiuoja? Gėsi. Bet su joje stovėl nepavažiuosime, išgatės kartu. A ne? Jo, nu galit pabandyti. O trosą turit?
Su tokia mašina, jie čia nemanau. O čia irgi ne mano mašina, kažkoks ėjo čuvakas, davė raktus, sako, važiuok. Atsidarinėjo. Salonas irgi neblogas. Vienas žmogus pas mus atvažiavo, sako, ai, tai man svarbu, kad užsivestų ir užsirakintų viskas. Nu tai va, nu jie neužsirakina, tai dėl nesu. Vieną pusę užsirakina. Liukas yra, ali čia komplektacija, tai... Geriau variklis veiktų. Nu jau, kas iš jūsų valgė kebabą čia? Pakelis yra to jauką. Eik tu sau! Ačiū. Čia nėra kūro. Nupirko mašiną, nėra kūro. Čia keliukas vienas geras yra, tai mes važiuosim to keliuką. Su šitą mašiną? Jo, jo. Tu savo burbulas geras, žiūrėk. Štipo. Ne, mes tas tas kol motoras sužinėjom. O jūs galėjot 6 bėgius parašyti. Nu tai reikėjo 6, būtų brangiau, tipo. Žinai, kiek bėgių, toj dar rašysiu 6. Nežinau, jinai papūs, karočiai, dar reikia damokėti. Dvacokas ir viską. Atvažiavom paimt mašiną. Damu kiek, klausyk. Čia, ne, nu, ble, nori ant kalenko atsistavęs. Ne, aš jokauju. Tik jokauju. Ne, jis ne jokauju, primokėjo. Aš ne jokauju, ne, tikrai ne per... Taip, žinai, taip iškart... Net mes manėm tai netidarė. Gal taip irgi vaikia. Kaip pasbaimsai iš šitos pusės. Tu pralaužtų, turit kokį? Visi, aš pakinu. Kažkaip gaisrininkas blogai dirba. Tu naft. Aš šiandien iš budėjimų tiesi. Kaip sekas ar nudėti? Ai, šiandien aš nekačiu. Šo, davai. Ne, geras. Bliamba, čia gali. Padaryk nuotrauką. Daug, telefoną. Jau reikia. Ir kol laukiam, jūs skubat? Mes niekur nesu. Penktadienis reikia skubėti. Iki 8 viskas spėja. Bliamba, tai nežinau, mes netgi lipdukų neturim. Privažiuokit kokį dieną, lipdukų duosim. Palau, pažiūrės, bet gal aš... The next day. Gavom pasiūlymą. Jam 6 V-litrų, 100 kW, technikinė. Bet yra motoro defektas. Koks motoro defektas, dar nežinom. Nuvažiuosim vietą ir pažiūrėsim, koks ten defektas. Tai realiai už poros sekundžių ir pamatysi. Šiandien vienas išvažiavo Rolandas. Ja. Pailsėt. Nu pasakai, kas ten su varikliu defektai. Jie buvo servisą, tai tipo užkalę, bet nežinau. A tai kas tau buvo važiuojant? Ne, tuomet jie buvo pastatęs atrem, ir po to kitą dieną atėjau, jie nebesikūrė. Bet esmė ta, kad buvo klyrant spidometro pompas, tai elektronika šokinėjo, kad turi pastovi 12 būtų, tai jis buvo ant 9 buvo. Tai dėl to gal ir nesikūrė. Bet buvo nuvežę servisą, bandė prasūk, sako klyną, bet nuėmė genera dirželį irgi, nesako dėl vežaktis klyną, bet visai neprasūko. Čia nugrai gerai užtvirtinti. Nežinau, pusę metų stovės ir jį pamirštinti. Plauk, technikinė yra, turi jinai čia. 22.05. Važinėjai, ilgai važinėjusi? Prima, gal savaitę kokį. Ir sakai, nepasisikė. Bet jinai va, buvo nusėmę savo ventiliatorių dabar bagažinį kaidėjo, pasūdė nepasūdė. Na, tai pas jas alkūninį būna lūštą. Bet dar kėbalas dar nėra, kad baisis būtų. Ai, čia vis dabar visas. Tik va čia. Jo, va čia dabar, aišku, biš pasnygia, tu nesimatyt, bet ties va čia tokia linija vaina. O čia kai šilakas. Čia va vaina. Ką čia daug žiūrėt, žinai, taip, neusivėsi nieko. Ką dėl kainos galvojai? Nežinau, šiaip norėčiau 200, bet linką dar derinti.
Nes aš dar galiu, reikia dar pasiskambinti kolegai pasiklausti, ką jisai. Tu apie 200 nori, ne? Bet dar padarėm, galim tai protarbiuose, bet tu tą pusę kažkur. Gerai, to aš pasiskambinsiu kolegai. Ką gera? Nu. Ką gera? Nieko, užsipirkam ir išvažiuojam iš miesto. Ai, išvažiuoji. Mane palieki vieną. Jo. Na žiūrėk, aš dabar prie tokiam šeštą. Jis nori apie 200 nori. Ir mažiau nesileidžiu. Ne, galima dar pasidėrėti. Tai jaučiu kokius 100 pem. Jo, 100 pem. Šiaip kėbalas gan gyvas. Net keis. Tai vis tiek 100 pem. 100 pem. Nes motoras neprasisuka. Nes serijos... Motoras neprasisuka. Klyną pagavo? Jo, jaučiu klyną arba alkūninis bus lūžęs. Supratau. Tada 100 pamūrų nedaugiau mokėti ir vežti ją namyje traslankius, patys štampus ir vse. Ok, vse, tada aš tada derinuosi ir tada skambinu tralu ir... Kuo daugiau nusiderinsim, to geriau. Gerai. Tai... Padėk nuo 100 kų. Gerai. Vse, davai. Nu, sakė, pradėt nuo 100 kų. Ne, tai galim vidurį, 100 pem, bet jau taip gal... 100 pem, nu tai gerai, 100 pem mums tinka, kertam rankom. Tai einam, pildom tada, aš tai traliukui paskambinsiu iš karto. Važiavo traliukas, Rolando tėtis, nes Rolandas išvažiavęs. Tai va, pasikrausim ir, nežinau, gal ir pažiūrėsim, kodėl nesisuka. Nu ką, salonas toksai paprastas. O, va čia va tiuningas, kaip visą laiką. Čia biški vietas, per mažai. Autas važiuoja link manęs. Ten pažiūrėsim, ką gero turim su varikliu. Bet tikėkime, gal prasisuks. Nebus ten alkūninis koks lūžės. Nu, jeigu lūžės, tai... Galvosim, ar keisti variklį, ar pardavinėti tokį. Nu ką, Opelis parduotas. Už 200 eurų klientai išvažinės toj. Važiuojam dabar kem šeštą mūsų traliukas jau atvažiavo, tai va, kaip tik nugraudinėjo. Later that same evening. Nu ką, Volvo parduotas, atvažiavo iš Tauragės, pardavėm už 380. Žmonės išvažiavo. The next day. Šiandien yra antradienis. Lukas be manęs nuvažiavo ir nupirko mašiną. Atsimenu šitą mašiną? Su kitom ratlankėm. Va. O va, viršininkas išvažiuoja. Pamajuok, viršininkai. Pamajuok. Pasakyk labas. paėmėm tos ratlankius su gerom padangom, tiesiog mes uždėsim juos į kokį geresnę mašiną, ant kokios geresnės mašinos uždėsim kartu su padangom. O čia irgi gan neblogi ratlankiai ir neblogos padangos. Čia numeriai apvirsti, čia tipo kad jo metai, kiek dienų turi, va 365. Va, matai. Čia iš kurio galo dabar žiūri. Čia 65. Tai... Svarbu ne 69, karočiai. Aha. Aha. Su rakteliu tik atsidavo. Suri. Tai va, bet degimas buvo, geras akumas, viskas gerai. Vienintelis momentas. Degimas. Aš net nežinau, degimas yra, ne? Supratau. Akumas yra. Šitą. Šitą mašiną. Šitai mašinai darom nuotraukų. Mes... Ar tu čia motorą šiaip jau tą užtaugiu? Ne, aš. Tu? Ne, reikia sakyti. Ne, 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 ne. Ne. Ne, ne, ne. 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 O tu rodai mašiną visą? Rodai? Sport Edition kojų laikiklį. Matai?
reikia... Va šitas patausi patikė. Sankamos nie? Ką? Viršui pažiūrėk. Ai, šit čia... Čia Rolso dangus. Tik nešviečia. Su gerom rankom, va taip paliest lubas pilkas. Nu nieko, ką? Va... Oh, geras. Kaip to patinka, kim šeštas? Su meilė. Su meilė. Tau patiko? Gal nori pirkti? Man iš vis nepatinka kiem šešti. Tik kompaktai. Ir kupai. Viskas. Nežinau, Lukai. Stumėm į vietą. Ai, reikia nuotraukų padaryti. Elektriniai langai visi matėjai. Tai čia, jeigu čia komplektacija, tai žinau, kad aš tada nuogas dabar stovi čia. Šitą. Darom nuotraukas ir dedam į skelbimus. Taip, taip. One hour later. Lukas išvažiavo. Tai ką, čia prisijungimas, o mes atvažiavom žiūrėt mašinos. Jau apžiūrėjom ir jau nupirkom. Bet žmogus nenorėjo filmuotis. Senimo amžiaus žmogus, jis nesupranta tų bairių su YouTube'u. Tai vat, atvažiavom, apžiūrėjom, mašina yra Toyota Aygo, jeigu žinot, maža tokia. Tai nupirkom Toyota Aygo už 4-5 eurų. Tiek apžiūra ilgam. Ir lekiam link boksų. Aprodysim. Raudona. Kaip agurkas norėjau pasakyti. Kaip pomidoras. Raudona kaip pomidoras. Su tiekui ilgam. Bet yra viena nedidelė problema. Biški kalena variklis. Taip, nedaug, bet kalena. Jis tokia mašinytė raudona važiuoja, reikia susipažinti su mergina kokia? Greičiausia, ne? Oi, ne, negraži mergina čia. Aš norėjau susipažinti su mergina, o čia su barzda susijęs. Čia pataikė. Čia negraži mergina. Nu kaip, mašinytė nauja? Važiuoja? Ai. Negraži mergina, nenoriu su ją. Nenoriu su ją šnekėti. Aygo. Aygo. 27 metų, ne? Ja, gera mašina. Gera mašina, tik stuksena variklį. Penktą bėgį įjungi, kad daugiau biškai mažiau apkrovos būtų, tai tyliai dirba. Ja. Aš girdžiu. Bet girdžiu. Iš jėdas kaip judi... Trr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 
šunis. Čia va, čia palauk, čia klima. Čia palauk, čia kondiškiai yra. Nėra kondiškiai. Nėra? A, gal, ne, gal ir yra, nežinau. Gal ir yra. Jeigu įpilį negerą tepalą, pradeda stuksent. Nu, čia dabar... O jis įpylė sintetinį. Kažkokį, kuris gulėjo rūsti. Taip pasakė. Barabanai kaip ant žago. Elektriniai langai. Lempos reguliuojasi. O čia ir bagus reikia išjungti. Jo, čia ir bagus. Reikia išjungti. O ką, nori sudaužyti jau? Ne, nenoriu sudaužyti, bet žinai, aš toks kreivarankis, kad gali suveikyti. Pagalbę. O čia. Ne, nu jinai sakau, mergina važinėjo, va, pylė kūrą, žiūrėk. 2.04.07. Tai reiškia, dar variklis buvo geras. 9.5 benzą pylė. Aš girdėjau, kad su 9.8 geriau važiuoju. Eik tu savo, jinai tokie maži. Jo, rašo 9.5 pil, 9.8. Čia jinai man labai zapaskės neturi. Turi zapaskę? Nežinau, aš turiu, bet... Benzas. Ne dizelis? Ne, ne dizelis. Galas visas susėdo tik tai. Nefilmuok šitą. Kaip... Aš tilsiu, man poš, aš tilsiu. Davai, uždaryk. Galėsi uždaryt? Atsargiai. Ir jie, kai susigrūsinė, nesipainė, čia susinė.